Aha. Aha. Labas vakaras, Kėdainietis TV žiūrovė. Šiandien laidą su Aldu vedu aš, Roneta. Šiandien laidoje matysite. Šiandien laidoje matysite interviu su Dominyku Žuku, mokyklų rubrika, užmiestukas Pelėdnagiuose, Zaico kamera. Dėmesio, dėmesio, dėmesio! Pagaliau turime informacijos apie Bravo mokinius. Kaip sekasi organizuoti 8-uosius Bravo mokinius? Sekasi labai neblogai. Paruošiamieji darbai jau baigti. Teliko įvykdyti balsavimo mokyklose gruodžio 20-23 dienomis, filmavimą sausio 10-13 dienomis bei prasidės internetinis balsavimas sausio 24 dieną. Kiek projekte mokyklų ir mokinių dalyvauja šiais metais? Projekte šiais metais mokyklų dalyvauja 12, o apytiksliai mokinių dalyvauja 3000. Ar nominacijos kito? Taip, nominacijos šiais metais pakito. Šiais metais apdovanosime Bravo gudriausius, Bravo šmaikščiausius, Bravo pilietiškiausius, Bravo balsingiausius, Bravo žaviausius bei Bravo mokytojus. Kur smalsiausi gali gauti daugiau informacijos apie šį projektą? Apie šį projektą galite gauti informacijos www.kėdainietis.lt /bravo-mokiniai. Šį kartą aš su Simona nusprendžiau išsiaiškinti, kurios mokyklos mokiniai geriau valdo telefono mygtukus. Taigi sėdu į Kėdainiečio automobiliuką ir lėkiu. Mes apsilankėme Atžalyno ir Ryto mokyklose ir nusprendėme surengti SMS rašymo varžybas. Taigi patikrinsime, kuri mokykla geriau valdžiusi mygtukų meną. Žaidimo taisyklės yra parašyti šį tekstą. Deoksiribonukleorūgšties molekulė sudaro dvi polinukleotininės grandinės, primenančios kopėteles susisukusią spiralę. Mes išrinksime geriausią mygtukų maigytoją iš Ryto ir Atžalyno mokyklų. Pradedam. Tai nuo kelių metų turi telefoną? Nuo 12 kažkur. Ir ar naudojasi telefonu per pamokas? Nu, retkarčiais. Ir kas tas retkarčiais? Ar rašai SMS-us, ar skambinsiu galvoji? Žinutės rašau. 1, 2 ir 3. Taigi, kada tu pirmą kartą gavai telefoną? Pats pirmas telefonas mano buvo toks galbūt bendras su seneliais, tai 8 metų. Ir nemanai, kad tai yra per anksti, per mažas amžius tiesiog? Ne, nes tuo metu jis buvo bendras su seneliais. Tai... O ką tau duoda telefonas? Ta prasme, ar tu kiekvieną dieną jį nešiojasi ir tiesiog kokias funkcijas su juo atlieki? Dabar tai man telefonas reikalingas susitarti su draugais, kada susitikti, šiaip visokius reikalus išspręsti, pasikalbėti, mamai paskambinti ir panašiai. Toksai daugiafunkcinis telefonas. Šiaip, aišku, dar labai smagu muziką pasiklausyti, žaidimėlius pažaisti. O ar naudojasi telefonu per pamokas? Nu, žinoma, kad taip. Ir kaip mokytojai reaguoja? Nu, mokytojai mato, tai jau tada kuo greičiau į kišenę dėti arba jau taip socialinę atsimtų. Ir ar labai reaguoja į tuos drausminimus? Nelabai. Labai maža persvara nugalėjo Atžalyno gimnazijos moksleiviai. Sveikiname juos. Taigi, Roneta, ar gali su savo išmaniuoju telefonu apsiginti nuo gerai ginkluotų užpuolikų? Kaip tik treniruojasi. Taigi dar kartą sveikiname nugalėtojus ir tikimės, kad kitą kartą apsilankysime jūsų mokykloje. Dėmesio į ekraną. Dar ne, wow! Neleiskit! Nepasakiau, Audra šį kartą kalbino Dominyką Žuką. Dėmesio į ekraną.
Jūsų dėmesiui idėjų generatorius, linksmų plaučių šokėjas, drąsus, stiprus ir beproto vikrus Dominykas Žukas. Labas, Dominykai. Labas, Audra. Gal ne tiek klausimas, kiek prašymas, tai papasakok šiek tiek apie save tiem žmonėms, kurie galbūt tavęs nepažįsta. Esu iš Kėdainių. Šiuo metu mokausi, dirbu, gyvenu Vilniuje. Mokausi pedagoginiam šokio edukologiją. Dirbu 7 mūzose studijoje. Šoku pas Dainių Žebrauską vienoje grupėje. Na ir ką aš čia daugiau galėčiau papasakoti apie save. Man yra 20 metų. Tiesiog mėgaujuosi gyvenimu, kiek leidžia mano jėgas ir sveikata. Tavo gyvenime didžiausia vieta užima šokis, ar teisingai supratau? Taip, didžiąją gyvenimo dalį užima šokis, taip pat užima ir laisvalaikį mano. Beveik visada, kada kažkur važiuoju, tai būna dažniausiai susijęs su šokiais arba su kažkokia kultūrinė veikla, kuri taip pat irgi būna susijęs su šokiais. O kaip beatboxas? Beatboxinu tik tai savo malonumui su draugais. Vyko Vilniuje čempionatas, kai kurie draugai dalyvavo, aš ten nuėjau pasižiūrėjau, buvo tikrai smagu, bet nežinau, ar pats būčiau pasiruošęs ir galėčiau sudalyvauti, nes tai darau dėl savęs, ne dėl kažko kito ir smagu tai daryti, kai būni vienas arba kur gerai yra akustika. Turbūt visi puikiai žinom, kad tau teko sudalyvauti vienoje televizijos laidoje, galbūt net ne vienoje, bet aš šiuo atveju šneku apie vieną ir konkrečią, tai yra Tu gali šokti. Gal gali papasakoti plačiau, kaip tu sugalvojai ten eiti, kodėl tu sugalvojai ten eiti? Šiaip sugalvojau gan ekspromtu, taip gavosi, nes tas projektas yra tikrai geras tuo atžvilgiu, kalbant apie šokius. Tenais tu tobulėjai įvairiapusiškai, nes ten yra ne vien kažkoks, kaip pavyzdžiui, pramoginiai šokiai, ten susideda viskas į krūvą. Ir pramoginiai, ir džiazas, ir šiuolaikiniai, tokie kaip hip-hopas, ten gauni didelę patirties, daug patirties, nes dirbi su choreografais, kurie turi dar didesnę patirtį ir jie su tavim dalinasi. Tiesiog norėjau pabandyti, išbandyti savo jėgas, ar galėčiau tiesiog šokti, tiesiog norėjau pabandyti save. Ar tiesa, kad mokai jaunesnius šokti? Taip, nuo rugsėjo pradėjau dirbti studijoje 7 mūzos, kur yra Vilniuje. Ir turiu 2 grupės, mažyliai, pas mane yra 9-12 metų ir vyresnėji yra 13 ir vyresni. Kol kas žmonių užtenka, šokam, po truputį judam, bandysim gal kažkur vėliau sudalyvauti. Ar sunkus tas pedagogo darbas? Oi, iš tikrųjų sunkus. Aš pradėjęs dirbti, supratau, koks gali būti nuovargis po 1 valandos pabuvus su 15 mažų žmogučių. Nes ir galva plyšta, ir atrodo miego nori, ir visur skauda, ir sunkus pedagogo darbas, duona nelengva, bet tai man patinka, tokį jau dalę pasirinkau, teks taip ir gyvenam toliau. Tai galbūt ateityje Kėdainiuose sulauksime Dominyko Žuko šokių mokyklos? Nežinau, kol kas dar taip toli neplanuoju. Reikia pradžiai pabaigti universitetą, tada bus kuriami ateities planai. Ir paskutinis klausimas, ką galėtumai palinkėti Kėdainių jaunimui? Palinkėti norėčiau, kad jie nesėdėtų vietoje, nes, kaip sakoma, jeigu pats nedarysi, už tave nieks nepadarys. Būti aktyvesniem, kultūriškai ir visapusiškai, daryti tai, kas jiems smagu, tai, ką jie myli,
kuo daugiau dirbs, tuo daugiau gyvenime gaus. Visi trys. Jūs žiūrit Kėdainietis TV. Na, o toliau laidoje matysite, Ei, palauk. Pas Saudrą tą pačią dieną dar buvo atvažiavusi grupė Inkulto. Taigi, dėmesį į ekraną. Tai Jurgi, kodėl Kėdainiai? Kėdainiai. Kodėl? Kėdainiai. Aš negaliu atsakyti į tą klausimą, tiesiog likimas mus atvedė prie šito gražo taško ir prie šio interviu. Tai patiko Šviesiojoje gimnazijoje, kad nusprendėte apsilankyti dar kartą? Taip, mums ten labai patiko, bet iš tiesų mes atsiradom šioj fantastiškoj vietoj dėl tavo kvietimo, va taip, tai tiesa. Tai va, kaip jausmas būti Kėdainiuose ir vėl? Jausmas būti Kėdainiuose yra puikus ir aš net taip gerai pasijutau, kad net pamečiau taktą ritmą, nes šitas miestas yra be galo žavingas. Yeah. Va taip, va, pasirodo, mes didžiuliai. Aš irgi. Tai turim manęs dar vieną bendrą bruožą. Kas smagiausia būnant grupės Inkulto nariu? Betvarkė. O, mūsų padangos, mūsų apkasas. Ar labai didelė betvarkė? Taip. Tokia gera. Ar reikalinga muzikantų yra kūrybinė betvarkė ir ką jinai jam duoda? Duoda galimybę nebūti tvarkingam ir tas priduoda daug laisvės. Jurgi, ar galiu paprašyti vienos paslaugos? Nu, šauk. Ar galėsime kada nors kartu ką nors sudainuoti? Gerai, šauk, ką nori sudainuoti? There's no Sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Einam susirasim, eisim padainuosim kažką. Einam. Einam į barą. Kebra! Tu turi pažįstamus čia? Ne. Aš norėjau tiesiog pasiklausyti vieną įvertinimą. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone so long. Anytime she goes away. Jį mus kvietė, bet nežinojo kam, tai mes ją įtikinom, kad jai reiktų dainuoti. O po to net gavosi taip, kad jį pati mus įtikino, kad jai reiktų dainuoti. Ir padainavom labai gražiai. Tai dabar klausimas yra, ar jis sugebėtų tą pačią dainą sugruoti mūsų stilistikoje. Va, skambėtų maždaug taip. There's no sunshine when she's... Nes jį mergaitė ir jį turi gražiai dainuoti. There's no... Na, va. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone so long. Anytime she goes away. Wonder this time where she's gone. Wonder if she's gone to stay. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. Jūs galite ir mus pasikviesti pamuzikuoti. Ten buvo šiek tiek geriau, bet... Ne, nu čia, nes čia buvo Inkulto stilistika. Čia turėjo būti biškį isterikus ir truputės...
Tai puiku, gerai. Nu tai ką darom? Važiuojam. Roneta, Kaldai. ar esi kada buvusi Pelėdnagiuose? Pelėdnagiuose? Ne. Bet Lauris tai buvo. Ha, tai dėmesį į ekraną. Labas vakaras, mėlyje mūsų Kėdainietis TV žiūrovai. Šiandien, kaip matot, labai toli važiavom, netgi 3 km nuo Kėdainių, tai yra į Pelėdnagius, kuriuose vyks Advento vakaras. Taigi važiuojam, pažiūrėsime, kaip ten mūsų kraštiečiai, pelėdnagiečiai sutinka Adventą. Važiuojam. Tegul šis tradicinis Advento vakaras Pelėdnagių seniūnijoje būna atitrūkimas nuo visų darbų ir visų rūpesčių, kad tik jūsų širdise taptų šviesiau. Šiaip dainuojam vyres liaudiškas dainas, o šiandien dainuosim žemaitišką vieną dainą, tada liaudiškas ir dainuojama poezija. Norėjau paklausti, kaip jūsų tas darnus kolektyvas vadinasi? Auštaras. Ar dažnai koncertuojate tokiuose renginiuose? Tiesą pasakius, labai netgi dažnai. Artėjant šventėm įvairiom, tai iš tikrųjų koncertų būna apstu ir važinėti tenka labai dažnai. Ir į konkursus. Ir į konkursus, ir būna į savaitę ir po vieną, ir po porą, ir po daugiau, ta prasme. Kur dabar pastarąjį kartą buvot apsilankę? Prieš šį koncertą buvom Šviesiojo gimnazijai. Ką tik. Ir kaip sekėsi? Gerai. Nu, normaliai. Kaip galvojat, kaip šitas renginys praėjo? Kaip praėjo? Gerai. Jaukiai. Sklandžiai. Ganėtinai jaukiai. Viskas gerai. O ką palinkėtumėt žmonėms būtent artėjant Kalėdom? Na, aš linkėčiau, ką ir visi linkėjo šį vakarą, tai meilės, darnos, ramių ir šiltų Kalėdų. Taip. Na taigi baigėme šiandien mūsų reportažą. Kaip matėte, buvo labai šiltas ir ramus vakaras. Tikrai pasiėmėme tokios geros šilumos ir tokio gero vakarą. Tikrai dar nesu regėjęs. Taigi linkiu visiems gerų Kalėdų, šiltų. Sutiksime kitą kartą. Iki. Kartu su žiema pas mus atkeliauja ir pačios nuostabiausias metų šventės. O taip pat ir pati nuostabiausia kalėdinė Kėdainietis TV laida, kurios pristatymas įvyks gruodžio 23 dieną Grėjaus namuose. Laukiame jūsų. O dabar pasižiūrėkime mūsų komandos video laišką Kalėdų seneliui. Labas Kalėdų seneliui. Aš šiemet buvau labai gera mergaitė. Nuplovau tėčio mašiną, taip pat buvau labai švari, išsiskalbiau daug savo rūbų ir labai noriu gauti dovanų. Pernai gavau skutimosi putas, o šiemet noriu gauti šampūną. Todėl laukiu dovanų į va šitą vonę. Iki Kalėdų. Labas. Mano vardas Liepsnis. Man nepatinka būti kiekvienais metais eglute, todėl labai tavęs prašau, nupirk man eglutę. Lauksiu tavęs šiuose namučiuose. Iki. Labas Kalėdų seneli. Mes šiais metais buvom labai geras mergaitės. Jinai, pavyzdžiui, bulves padėjo ravėti. O aš uogienę dariau. Tai va,
šiais metais labai norim broliuko arba sesutės. Bet, geriau sesės. Sesė būtų geriau. Šiaip tėtis mums viską perka, viską. Jo, ir lūpdažius, ir ten šešėliai visokie. Jo, šešėliai mėgstamiausi mano. Tokie rūžai visokie ten. Jo. Šiaip tetė mums visą laiką viską nuperka, bet tai norim ir kad tetė padėtų pagalė pinigų. Bet ką tu veiksi su savo pedisoku? Nežinau. Tai palauk, jeigu tetė mums padeda po eglę dovanų. Tai reiškia, jisai kalėdų senelis? Mamai viską dabar einu ir pasakysiu. Nepasakysiu mamai. Tete. Labas, kalėdų seneli. Šiemet labai daug sportavau. Daug valgiau daržovių, gėriau daug baltymų. Norėčiau iš tavęs gauti dovanų Apptronic arba AppRocket. Nes noriu, kad mano dailus espresas būtų kaip radiatoriaus formos. Tad laukiu dovanų ant mano pilvo, nes aš smiegu visada ant nugaros. Jeva, ko nori iš kalėdų senelio? Nieko, aš nenoriu iš to kalėdų senelio, eik iš čia. Pasakyk. Noriu saldžių sapnų aš labai. Arba dar gal vandens lovas kokios. Nežinau, labanam, žodžiu. Nors mūsų laida ir eina į pabaigą, tačiau neskubėkite išjungti žydrųjų ekranų, nes dabar linksmoji Zaico kamera. Aroneta, nori tau kalėdinį stebuklą parodyti? Aha. Vat ir baigsim mūsų laidą.